Projektas VU pokalbiai, trečia video iš esmės. Sveikinusiu su jumis visais, mano draugai, pažįstami, mano pakeleiviai šitame projekte. Ir štai mes vėl kartu ir aš to labai džiaugiuosi, kad galiu dalyvauti čia, tarnaujant mūsų pasaulėkurai ir ne tik todėl, kad į man labai palankinė. Ne todėl, kad man suteikė daug ir puikių galimybių siekti užsibrėžtų tikslų, suteikė galimybių mokytis, lavintis, tobulėti pačiam, būti turtingu, bet ir todėl, kad galiu būti naudingas mūsų nuostabiai tokioje žemės planetai. Taip, mane supančiam pasaulyje, plėsti savo sąmonę, akiraitį, dvasingumą, o tai man yra didžiausias atlygis, kad man suteikta tokia galimybė. Plėstis, peržengiant savo fizinį kūną, kūno ribas, savo namus ribas, plėstis į visumą už miesto ribų, savo šalies ribų. Galiausiai visą žemės planetą ribų įjaustis tokiu ventisu dvasiško pasaulio nariu. Visa tai leidžia turėti svarbiausią gyvenimo prasmę. Tai yra svarbiausias dalykas. Matot, aš stengiuosi pasirinkti tokią betrikdžių aplinką. Už lango saulė šviečia, kad netraukinėtų dėmesį. Vos galėjau ten suklijuoti užuolaidas. Jokių kažkokio paveikslėrių ir taip toliau judesių, nes šitas žinias reikia priiminėti per savęs. Tai yra labai svarbu, širdimi, ni čia, ni kaip informacija. Reikia, kad šitas žinias taptų jūsų ir pradėtų veikti automatiškai. Aš irgi čia ne mokytojas, aš kartu su jumis einu šito keliu ir jūs kažkiek sužinosite iš manęs, aš iš jūsų, mes einam kartu, todėl mes pakeleiviai esam. Štai, gerbimieji, pakartosiu šiek tiek paskutinis temas iš antrojo video mūsų. Niekas negalės jūsų pajausti, kaip jūs pats savęs. Tai yra labai svarbu, buvo užbaigta būtent tokiais žodžiais mūsų antrą video, mūsų antras susitikimas, teisingai pasakyti. Būtent tai ir reikės fiksuoti raštu. Nieko papildomai daryti nereikia, absoliučiai. Niekas negalės jūs pajausti taip, kaip jūs pats save galėsit pajausti. Jeigu dabar išdalinti milijoną lapų, milijonų žmonių susirinkti, duoti patušiniuką ir sakyti jiems, aprašyti vat, medį, sakyti, vat, kokie lapai, kokie vaisiai ir visa kita, jūs nesurasit dviejų vienodų lapų, nes kiekvienas supranta savaip. Girdi tos pačius žodžius, bet daro savaip. Toks yra supratimo lygis, išsilavinimo lygis, pasirašymo lygis ir taip toliau. Todėl vyksta mūsų toks prisitrinimas, taip sakant, parašamoje klasė, kad prieiti į pirmą. Labai paprastai. Čia jums nereikės spręsti jokių uždavinių, braižyti diagramų, sudaryti varginančių grafikų. Vienintelis dalykas, kurį turėsite padaryti, vėlgi savo nuožiūrą. Savo nuožiūrą, mėlyje. Niekas jums čia niekas specialinis sakys, nereikalaus ir taip toliau. Tai atidžiai klausytis ir fiksuoti savo patiriamus pokyčius, kurie kiekvienam jūsų bus individualūs ir skirtingi. Tai yra labai svarbu, labai svarbu. Įrašysite viską, ko niekada nerasite ir neperskaitysite jokiose knygose. Jo, tokios knygos jūs nenupirksite, tegul būna sąsiuviniai jūsų. Tai viską, ką iš jūsų reikės. Suprantate? Tai yra labai svarbu. Ar sunku? Nu, galvoju, kad tikrai ne.
Taip atsiras knyga apie jūs, kuri taps jūsų pačių kelrodė žvaigždė, jūsų bestselerių. Tai yra labai svarbu. Šis bestselleris bus tik jūsų. Jis padės suprasti savo galimybės, potencialą. Aiškiai žinosite, kokių žingsnių vienu ar kitu metu reikia imtis. Maža to, kiekviename žingsnyje matysite savo sėkmės, kurios atneš ne tik materialinį pasitenkinimą, bet ir sveikatą. Darnius santykius visuomenėje, šeimoje, pratęs jūsų gyvenimą laimė ir džiaugsme. Tikriausiai pastebėjote, kad aš atkakliai kalbu apie patiriamų jausmų, pasikeitimų, naujų supratimų fiksavimą. Galėjau taip vieną kartą pasakyti ir viskas, bet aš žinau, kokią žalą patirsite, jei negalėsiu jūsų įtikinti, kad po kiekvieną susitikimą, po kiekvieną video fiksuotumėte savo augimą ir plūstančius jausmus, aš tai žinau iš savęs. O projektas būtent apie tai ir yra, suteiktų jums įrankius, atsiskleisti, įsiaiškinti savo galimybės, sugebėjimus, tikslus ir su visu šiu arsenalu pereiti į naują, gana nuspėjimą gyvenimą. Su super galimybėmis. Nuspėjimą tai reiškia, kad daugeliu atveju jums nereikės spėlioti, kuris sprendimas jums geriausias. Nes šių jūsų pačių darytų įrašų dėka aiškiai žinosite, kokius veiksmus imtis, sekant įgyvendinti savo tikslus. Tai yra labai svarbu, aš jums galiu pasakyti, senovės raštai byloja, kad jei vos 2% žmonių išmoks šias žinias, pasaulis kardinaliai pasikeis. Kardinaliai. Tik tiek užtenka, kad žmonės panaudotami šias žinias spinduliuotų energiją, sugebančių pakeisti žmonių paradigmas. Tik 2 žmonės, įsivaizduojate, nu, tai yra daugiausia, vedų kultūrai buvo kalbama. Vedų kultūra yra įrašyta prieš daugiau negu 5000 metų. Tai yra 2 žmonės iš 100, kurie turi šias žinias, jaučia jų gryną energiją. Būtent jie gali sudaryti teigiamą įtaką likusiam 98 žmonėms. Tai yra labai svarbu. Pabandykite, nes nebandydami nieką negalėsite padaryti. Pabandydamas galų gale nieką neprarasite. Aš šiuo atveju esu tikras, tik įgausite tokį didžiulį dovaną. Įžengsite tokį tvirtą žingsnį į priekį dėl savo paties laimės, dėl savo paties pažinimo. Šitas projektas tai pagrindinis dalykas – pažinoti savęs. Tai yra labai svarbu. Jei šių žinių išmoks bent 2 žmonės iš 100, 20 iš 1000 ar 2 milijonai iš 100 milijonų, pasaulis bus garmaningesnis, tolerantiškesnis, o šiame pasaulyje plėsis besąlyginė meilė. O kalbant apie krikščionybę, verta pastebėti, kad šioje religijoje traktuojama, jog jeigu vienas žmogus nugyvens teisingą gyvenimą, tai reikštų be svajonė, be apie materializmą ten, be savanaudiškumą, be neigiamų emocijų ir daug ten yra faktorių, kurias reikia išlaikyti, jis gali stipriai paveikti visą žmoniją. Tai buvo kalbama apie Jėzus Kristaus, apie jo šitus sugebėjimus. Jis gali paveikti visą žmoniją. Aišku, jis buvo ne kaip vykdytais, buvo kaip pavyzdys, kaip galima padaryti, ką galima pasiekti. Štai apie ką mūsų projektas. Bet iš karto pasakysiu, kad mūsų projektas apie jokią religiją. Jokią religiją aš Jėzus Kristų paminėjau kaip žmogų, kuris sugebėja išlavinti save iki tokio lygio, kad jis galėjo
būti įvairiuose dimensijose. Įvairiuose, įvairiuose lygiuose ir taip toliau. Tai buvo, jeigu kažkam atrodo, kad aš per ilgai, noriu dar pasakyti, kad tikrai čia nebus apie jokios religijos, aš save nepriskiriu jokia religijai ir nesu nagrinėjau net tą, nes aš išbandžiau šiek tiek tai anksčiau, kada statau bažnyčias, buvau toje virtuvėje, aš pamačiau, kad nu, čia neman. Ir pagrindinė dabar religija mano gyvenime, tai yra absoliuti besaliginė meilė viskam, kas gyva. Viskam, kas sukūrė mūsų kūrėjas. Tai yra svarbiausias dalykas. Tada tik atsiras harmonija, taika pasaulyje. Tai vat, štai apie ką šitas projektas. Ir iš vis galiu jums pasakyti, kad jūs matot, kokią aš darau visą aplinką, ne? Kad būtų ramu, aš pasirinku visą laiką kėdę. Tokia, kad galima atpalaiduoti, kad galima paguldyti galvą, nes kalbant apie šitos žinias, atpalaiduoja žmogų. Kartais net galvoja, kad nu gal Viktoras pavargęs. Ne, gerbimieji, taip veikia šitos žinias, atpalaiduoja visiškai. Ir tu praktiškai veikite tik tos organas, kurie reikalinga dabar, o kalbėti reikia, tik tas organas reikia. Suprantate? Todėl negalvokit ir jūs pajausit, aš dėl to ir darau tokią aplinką, bet trikdžių, bei paveikslų, bei judesių ir taip toliau, jūs to pajausit labai greitai, kaip ramina, kaip harmonizuoja šitą žinias, jeigu jūs priminėsit ne smegenimis, o širdimi, savo sielą, savo kūnų, nes čia bus labai daug kalbama apie emocionalų intelektą, emocinį intelektą. Todėl jeigu kažkam atrodo, kad aš per daug ilgai užsitęsiau su savo tokį pradžią, tai turiu jums pasakyti, kad procesas jau prasidėjo, pasikeitimai jau prasidėjo. Kiekvieną video jau duoda savo. Mes bandėm matuoti auditoriją per fizinį susitikimą ar per laidą. Tokie žinios duoda automatiškai pakilimą žmogaus dažnį. Švarina jo energiją ir taip toliau. Tai yra labai svarbu. Galų gale, žinote, kiek savo brangaus laiką sugaiša mano mokytoja tam, kad aš paimčiau sąsiuvinį ir fiksuočiau viską. Tai sugaiša gal kelerius metus, tol, kol man daėja, kad reikia paimti sąsiuvinį ir visą tą fiksuoti. Aš dabar, aišku, fiksuoju sąsiuvinį, neužtenka, aš visą fiksuoju dabar kompiuterį po kiekvieną susitikimą. Todėl su jumis mes einame daug greičiau, tik dėl to, kad aš tikiu šių metodų, apie kurį mes kalbėjom pirmam video, kurį mes taikysime šiame projekte. Mes prie kiekvieną savybę priskirsim skonį, o skonį užmiršti neįmanoma. Skonis labai gerai savinasi. Tai praktiškai tokių metodų aš nemačiau, nu, galų gale viešoje prieinamoje erdvėje. Ir man smagu kartais žiūrėti, kaip žmonės pradeda stebėtis, kaip jiems viskas eina tarsi šviestų patepta. Būna nedažnai, aš mažai priimu žmonių individualiai konsultavimą, todėl kad tai yra didelis darbas. Man laikas labai svarbus ir aš to neusiminėju, aš nesu tam super specialistas, bet tie, kurie kažkokiu to būdu įtikina, net atskrinda iš Austrijos, Londono, Vokietijos, Prancūzijos, Dubajų, nu kiek on buvo pas mane, Lietuvoje iš įvairių miestų. Nu, jeigu jau įtikina mane, kad, nu, ir aš jau įtikinęs, kad, nu, tikrai žmogus ieška šitų žinių, tai aš net nekonsultuoju, mes tiesiog pakalbam kokį 3 valandas, aš matau, kokį vyksta pasikeitimą žmoguje. Nu, tiesiog
išauga sparnai, jis įskrinda, išeinant iš manęs. Taip malonu matyti šitus poveikius, taip veikia šitos žinias, suprantate? Todėl čia aš dalinsiu savo patirimis, patirimai, savo žiniomis, jūs savo, mes kartu einam. Aš irgi mokosi iš šito projekto labai stipriai. Todėl, jei jūs šiek tiek, tik truputį, tiesiog dalyvaudamas šitame mūsų projekte fiksuosite savo pokyčius ir transformaciją, jūs nustepsite, kiek dar nepažįstate savęs. Tai yra, galima net pasakyti, jūs visai nepažįstate savęs. O jei nepažįstate savęs, apažinoti galima tada, kada tu atpalaiduojant ir galėsi pasvajoti, pakalbėti pat su savim. Tai nepažįstate save, nežinote savo galimybių. O svarbiausia, nežinote savo kozirio, talentą, kurį gavote, kai atėjote į šią žemę. Ir kuris, kaip į kortų žaidimą, metu visada suteiks galimybę laimėti. Jei nežinote visų savo sugebėjimų, kaip galite juos panaudoti. O štai projekte mes kartu juos pažadinsime. Iškelsime į paviršų ir iš naujo pažiūrėsime į gyvenimą, į savo galimybės, pasitikėjimą ir taip toliau. Galų gale aš pakartosiu dar gal 2-3 video apie tai, nes kartojimas yra mokymosi motina. Todėl ir dabar kartuoju. Norėdami pasiekti sėkmės, pirmiausia turite žinoti save, pažinoti save, savo galimybės, potencialą, pradinės duomenys, o ne savo herojų, įstabų, biografijas. Masgi tik atsibundam iš karto į telefoną ir kas, kur, ką įvyko, kokie storijus žiūri rielsus ir taip toliau atsakinėjom, bet nikaip nepanalizuojam. A kaip tu atsibudai? Ką vyksta su tavim? Kaip tu jautiesi? Atėjo nauja diena kaip naujas gyvenimas. Dievulis suteikė galimybę pragyventi dar vieną gyvenimą. Ką tu nuveiksi? Kokie tu turi sugebėjimas, kokia pas tave šiandien energija. Mes niekada nenagrinėjom save. Kada mes nepažįstam save, pasiekti maksimum tikslų kažkokiu tai neįmanoma. Šiandien daugelis pranešėjų socialinių tinklų erdvėje duoda patarimus, savo mokymus, parduoda kažkokią tą techniką, kursus, webinarus. Ir turiu pasakyti, kad, na, kai kurie dalykai veikia, tačiau niekas negalvoja apie tai, kas yra klojama vidinėme pasąmonės lygmenyje pa žmogų. Tai yra pagrindinis dalykas. Ir kaip tai gali paveikti jūsų tolimesnį gyvenimą. Nes be išimties visas problemas yra kūrimas subtilioje plotmėje. Ir kuo ilgiau tu jų neįspręsi, toliau ir giliau jos užkasi gilėje savyje, to sunkiau jos iš ten bus ištraukti. Visą tai patyrėjau savo kailiu. Labai gerai sakė profesorė Tatjana, kaip pavardė iškrito dabar, kad viską, ką mes valgam, žiūrim, girdim, kur randam, viską mes dedam čia. Ir ta žinias, ta informacija visą laiką kažkada suveiks automatiškai, veikia visą laiką automatiškai. Todėl, ką jūs prikrauna, tai jūs taip turit. Aš nežiūriu televizorių, todėl, kad jau tyrimai rodo 80% laidų kenkia tiesiogiai sveikatų, nes iš ten eina kitokia energija. Ardantį energiją. Tai reikia suvokti. Visokie influenceriai, blogeriai ir taip toliau, jie kalba apie visus dalykus, nuteikinėja žmonės, daro įtaką, kalba apie kažkokius tai vertybės, bet reikia nagrinėti bet kokį pavartį,
vat iš mūsų influencerių Lietuvos, vat jūs galėsit pasakyti bet kokią partiją, mes galim nagrinėti tiesiog po punkčių, ką jie sako, ką jie daro, kokią daro neigiamą įtaką žmonėms, kaip jie kenkia gyvenimo prasmei, sveikatai daugumai dalykų. Todėl, einant su mumis šitame projekte, skenuosime savo būsimą, jausmus ir užsirašysime juos į sąsiuvinį. Ir viskas. Tiesiog, kai nagrinėsime vieną ar kitą temą, skenuojant, net neanalizuojant, reiškia nieko papildomai nedarant, tiesiog užfiksuojant, ką jaučiam tuo metu ir viskas. Jokių grafikų, diagramų, uždavinių, sprendimų, ar kimšimą mintinai į galvą kažkokiu tai lėrašiu ir taip toliau. Tiesiog to nereikės daryti. Faktas yra tas, kad žinias ir įrankiai, kurie čia bus duodami, nėra sudėtingi. Tačiau neįmanoma jų apčiaupti ar sugriusti kaip aritmetinį uždavinį, įsiminti kaip eilėraštį arba prisiminti kaip romaną. Tai yra tas pats, kaip vat, užrišti žmogui akis ir pasakyti, eik ten ar ten. Jis nedaeis. Ir reikės vesti. Taip ir čia. Žmogų reikia į tą žinias palydėti. Būtent toks mūsų projekto formatas ir siūlomas metodas keliauti kartu į savo potencialą, pažinimą į savo potencialą, naudojant savo įrankius, kurie kiekvienam yra individualus. Tai yra labai svarbus dalykas. Viskas, apie ką mes čia kalbame, yra susiję su emociniu intelektu, taip. Ir aš jums šiek tiek papasakosiu apie tai, kas yra tas per daiktas, su ko jau valgyti reikia. Emocinis intelektas, tai yra EQ. Šis terminas atsirado visai nesenai, 7-ame dešimtmetyje. Tai yra mūsų laikais, nors senovės žmonės dar gerokai prieš mūsų erą nagrinėja emocinį intelektą ir gana efektyviai naudoja jį kaip gyvenimo būdą. Jis padėdavo net pragyventi daug ilgiau. Bet jau tūkstantmečiais apie jį mažai kas girdima. Kokį porą tūkstančių metų jau. Na, taip sakant, viešai, kad tai mokytų kitus. Ir man kyla įtarimų, kad tai sąmoningai slepima nuo žmonių. Nes žmogus įvaldęs emocinį intelektą tampa savarankiškas, laisvas ir sunkiai valdomas. O šiandieninėje politinėje sistemoje tai būtų tragedija, baisu. Politikam reikalinga banda tvartose ir jie jau baigė tai įvykdyti, priimant vis žiauresnis autokratiškesnis įstatymus tokius, vis didėjančią kontrolį, vis draudžiančią kažką tai ir taip toliau. Ir galiu pasakyti, kad visi tie barkodai, pasai ir taip toliau per pandemiją, tai yra tik tokia treniruotė buvo. Vyksta, pažiūrėkit, kas jūs praktiškai negalit naudoti savo pinigais, kurie jūsų sąskaito bankai yra. Jums tūkstančių klausimų, jūs negalit ten išleisti juos. Koks kam skirtumas, aš noriu grinai mokėti, mokėsiu grinai. Tai mano pinigai, jeigu taip man patogu. Noriu pavedimų, ne tūkstančių klausimų. Ir taip priiminėja politikai, sėdintys ir mūsų Seime, ir šiaip Europoje. Nes nori vis kontroliuoti, nori visiems prikabinti, kaip karviams tvartose ant ausies to čipą, to barkodą. Ta pasa, čia kaip pas visus jau karvės kabo pasa, taip ir su žmonėmis daroma. Daroma banda, įvaroma į tvartus ir viskas. Štai apie ką eina kalba, štai kodėl tai yra slepiama. Jis nebuvo ištirtas labai.
Ir man patiko, man atrodo, profesorius Nevirauskas kalbėjo, kaip jam teko skaityti knygas, paprastas knygas apie kaip surasti draugų. Tai buvo net sovietų laikais kaip draudžiama literatūra. Priemonės kaip surasti draugų. Ir dauguma kitų dalykų. Dėl Karnegie knygos buvo draudžiamas. Suprantat? Tai šiandien politikai eina kitokių kelių, tiesiog įstatymus priiminėja, tada nors nebuvo įstatymų tokių draudžiamų. O dabar įstatymai priiminėjami. Šitą draudžiamą, ten negalima eiti, šitus vaistus neturi naudoti, šitus turi naudoti. Ir taip toliau, jau nekalbant apie visokius influencerius, reklamšikus, kurie tiesiog veikia jūs ant kiekvieną kampą. Šitą nevalgyti, šitą nenešiuoti, šitą jau sezoną negalima nešiuoti ir taip toliau. Į šitą fitness klubą vaikščiotis, į tą fitness klubą nevaikščiotis, toje visuomenėje būkit, tame klube būkit, šitame klube nebūkit ir taip toliau. Pasidalina visiškai ir tai įtakoja. O tai žlugda žmonių, skalda žmonės ir taip toliau. Bet devintam dešimtmečiui, praeitą amžių praktiškai, tai prieš kokį 30 metų, patys žmonės, patys verslininkai, į tai atkreipė tokį plačiau ir giliau dėmesį, kai pamatė, kad žmonės be jokių pasaulinių universitetų diplomų daug labiau pasiekė gyvenime, versle, visuomenėje, nei kiti, turintis diplomus, mokslo laipsnius ir taip toliau. Galų galia tas pats Steve Jobsas metė tą universitetą, sako, man tos žinias neįdomus. Niekas nemokina tos universitetuose gyvenimą iš esmės, gyvenimą įgūdžiams. Visuose mūsų mokyklose universitetuose mus mokina gyventi, taip sakant, to gyvenimą, kuri neegzistuoja. Emocinis intelektas yra keletas žmogaus gebėjimų komponentų, kurie nėra aktyvuojami arba paprastai tariant patogiai įsiteisę ir mėgantis mūsų viduje. Tiesą sakant, žmogus tiesiog nemoka jo efektyviai naudotis, o tai yra gebėjimas atpažinti savo emocijas, kitų žmonių emocijos, ketinimus, norus, savo ir kitų žmonių motivacijas. Kaip sakiau, emocinį intelektą komponentai taip pat apima žymesnės ir aukštesnės pradas savybės. Ir fundamentalias vertybės mūsų pasaulėkuras, kurios yra mūsų visatos dėsnių dalis. Jomis turime pasikliauti. Tai yra svarbiausias, o visi civiliniai įstatymai tiesiog kertasi su šitos pasaulėkuros dėsniais. Tai yra tas, su ko nesusidūręs jokiuose mokymuose, jokiuose knygose, ar seminaruose, ar ten webinaruose, lekcijose apie emocionalų intelektą, emocinį intelektą, kurį šiandien prieinami viešai. Gebėjimas subtilių lygmenių atskirti savo savybės, kurios išreiškėja vienoje ar kitoje situacijoje, gebėjimas jas lavinti, transformuoti, tyrinėti. Visa tai vėliau padeda būti tiesiog lankščiam, komunikabiliam, santykiuose, išnaudoti visą savo potencialą. Padeda neperžengti svetimų ribų ir apsaugoti savasis. Tai yra labai svarbu, mes apie tai kalbėsim, kaip neperžengti tos ribas. Peržengiant kitą ribas, mes prarandame savo energiją, savo laiką ir daug kitų dalykų, ko paskui nesugebam atstatyti. Žmonės su išvystytų emocinių intelektų nepatiria stresą ir gerai orientuojasi aplinkoje, yra geri konsultantai.
Aš jums galiu pasakyti, pažiūrėkite mane prieš kokį 20 metų. Nu, tai buvo tokį pykčių ir kamulio agresorius. Aišku, aš buvau linksmas, išgerdo viską, tvarkoja visą kitą, bet aš nepakesdavau kitą nuomonį, nepakesdavau. Aš galėjau prieiti bet kokias ribas ir visą kitą. Man neegzistavo jokių ribų. Aš valiau savo kelią alkūnėmis. Aš praktiškai jau kūrėjant savo lygtai sėkmė, žymesnis pradės savybės pagrindu. Ir atėjo laikas, kaip viskas žlugo. Gerai, kad aš užsikabinau šitos žinias ir vėl pakilau. Vėl milijonierius, vėl viskas man gerai sekasi ir sveikatą atsistatė. Fiziškai atsistatė. 70-metį aš jaučiuosi kaip jaunas berniukas. Vadovams šitas emocinis intelektas susijęsim su verslu ir su politika. Emocinis intelektas yra ne tik nepakeičiamas įrankis, jis būtinas administruojant didelis komandas ir priimant teisingus sprendimus, nepaisant išoriniam pasaulio neramumų, politinėse, ekonominėse situacijose. O emocinio intelekto svarba sėkmingam, paprastuose versluose, net ir smulkiuose, svarba sėkmingam jūsų paslaugų ir prekių pardavimui yra neabijotina. Menedžeriai, vadovai, turintys išlavintą emocinį intelektą, suvoks tikrąją klientą motyvą, atsisakyti ar norą įsigyti prekį ar paslaugą ir pasiūlyti variantą, kurio atsisakyti neįmanoma. Žinote, yra posakis. Gavau pasiūlymą tokį, ko negalėjau atsisakyti. Negalima buvo atsisakyti. Tai čia praktiškai žmonės su išlavintu emociniu intelektu turi tokį sugebėjimą. Bet kokį mastą dėrybų metu žmonės su gerai išvystytų emocinių intelektų, žmonėms su gerai išvystytų emocinių intelektų nereikia pertraukų. Jie nepavarksta, o jų smegenų reakcija tokia stipri, kad palankios bet kurios sudarytas sutarties sąlygas pranoksta visus lūkesčius. Žinau iš savęs, aš atsimenu, kada kūriau tą kliringinį sistemą, kurią paskui naudojasi Ukraina, Latvija, Baltarusija, Lietuva ypatingai stipriai naudojasi. Buvo tais laikais, kada buvo produktai Lietuvos sandėlėse, jie visi buvo išvežti ir gauta atgal energiją. Tai buvo mano autorinė programa. Tai galiu pasakyti, tuo metu sutarčiai buvo taip sudaryti, kad mes darydavom po 1,5 milijardo litų apyvartą per metus daugiau negu Mažeikių nafta. Ir šitą programą sužlugdė paskui atėjęs konservatoriai. Nu, tokio jo matyt prigimtis, jie nieko šiaip nepastatė. Ne Vilniuje, ne Kaune. Pažiūrėkit, kokį nors objektą pastatė konservatoriai ar liberalai. Ne, niekam. Vilniuje vis jie statė jau 20 metų stadioną, jau 30 metų stadioną, todėl, kad jie ten sukasi. Jie nesugeba to daryti. Kaip mirdėja Druskininkai ten valdo konservatoriai, tik atėjo kitas žmogus ir pradėjo žydėti. Kiek valdė konservatoriai Kauną, jis mirdėja, atėjo kitas žmogus, kitų mąstymų jis pradėjo žydėti. Ką pastatė, padarė, ką sukūrė, apart pykčio, skaldymą, trukdymą šitie politikai. Na? Niekas negali pasakyti, suprantat? Todėl galiu pasakyti, kad žmonės su išvystytų emocionalų intelektą, tai yra kaip klodas turi būti valstybei. Vot, štai apie ką šitas mūsų projektas. Tai galima pasakyti, kad tai yra tas, kas padeda gyventi šiame pasaulyje, šitoje civilizacijoje ir joje nepasiklysti.
Tačiau manau, kad pagrindinis nuopelnas lavinant emocionalų intelektą, emocinį intelektą yra išryškinama kryptis į jūsų tikslą. Paskirti šiame gyvenime. O yra aišku gyvenimo prasmės apibrėžimas. Nes daug žmonių būtent to trokšta. Būtinai reikia ir man šitą pažymėti. Dar kur čia yra, kad gal į kokią storiesą. Įkelti. Labai gerai. Taip. Vien man, kiek teka šitame gyvenime, išbandyti nepakeliamų išbandymų, emocinis intelektas padėjo man likti žmogumi. Tikrai to žodžio prasme. Išsaugoti sveikatą. Nesupykti ant visą pasaulį. Nes tikrai, nu, pagal tokį tvarką yra tikimybė. Ir yra teisinga, kada nepagristai tave žlugda, tave peikė, pilant tave purunų visą laiką, tai būna su žmonėmis. Žmonės neatlaiko tokių dalykų. Man padėjo būti turtingu, galų gale likti gyvų, nes po tokių išbandymų netai paprastai visą tai išsaugoti. O istorija kalba pati apie save. Kiek paguldė galvas, savo galvas tokiose situacijose. Verslai, kiti žmonės ir taip toliau. Kai kurie vadovai yra girdėję apie emocinį intelektą ir jo įtaką verslui, ekonomikai, gyvenimui, valdant kolektyvus. Štai kodėl jie dabar investuoja didelius pasaulinės kompanijas į emocinį intelektą. Kiti verslininkai samda, perka mokymus, seminarus, bet nepasiekia norimų rezultatų. Ir paskui jie vėl grįžta prie tokio techninio lygio tobulinimo, eidami išbandytais įvairiais optimizacijos keliais ir taip toliau. Ir esmė ir vadovų, ir instrukcijų klaida yra ta, kad emocinio intelekto programas neįmanoma įkišti, neįmanoma įkišti, neįmanoma išmokyti. Klientą reikia vesti to keliu, tą kryptimį. Įprasti algoritmai neveikia, o tai jau kita uždavinys. Šio mūsų projekto užduotis yra būtent tokia – vesti žmogų iš šitos žinios. Nu ir aišku, reikia suvokti, norint gauti tokį bonusą, kaip galimybė daryti įtaką kitiems, pokyčiai pirmiausiai turi vykti jumise, mumise. Ir pagrindinė sėkmė, kuri duoda vaisių ateityje, ateina ne tada, kai pritraukti tok žmonių, sikėjų, su vertybėmis, naudinga ar nenaudinga, verta ar neverta. Bet tada, kai pritrauksite tokius žmonės, kurie suveikia jūsų aukščiasnės prigimties savybės. Tai yra labai svarbu. Todėl galime visiškai užtikrintai teikti, kad EQ, tai yra emocinis intelektas arba emocinio intelekto koeficientas, kad EQ yra svarbesnis už IQ. Tyrimai parodė, kad tobulinant EQ galite labai pagerinti savo IQ. Emocinis intelektas gali žymiai pagerinti jūsų gyvenimo kokybę ir padaryti į malonesnį. Žymiai. Savo knygoje pavadinimu Emocinis intelektas darbe Danielis Golemanas aprašė 5 skirtingus emocinį intelektą komponentus. Ir argumentavo, kodėl EQ yra svarbesnis už IQ. IQ irgi
šiaip reikia vadinti visus daiktus savo vardais. Sako, aikiu. Ir viskas, daugiau likti kitų intelektų nėra. Yra kūno intelektas, yra emocinis intelektas, yra savybių intelektas, yra daug kitų dalykų. Todėl aikiu reikia aiškiai vadinti, tai yra smegenų intelekto koeficientas. Aikiu yra, tai yra emocinio intelekto koeficientas. Nenoriu į mūsų projektą įtraukti diskusiją apie minėtą autorių, bet būtent dėl aukščiau nurodytų priežasčių, kam įdomu, pasidomėkite patys. Tačiau tai yra vienintelė knyga iš gal 5 ar 6 priskaitytos knygos apie emocinį intelektą. Aš suradau ten šiek tiek užmintą apie savybės. Šiek tiek. Tačiau kai kurios aš paminėsiu, bet tokia su savo galbūt formuluoti, nes jie ilgi, kad neužlaikyti jūsų laiką per daug. Tuot iš tų 5, pirma, tai yra sąmoningumas. Aukšto emocinį intelektą žmonės lengviau susidaroja su kritika, greitai harmonizuojasi, bet kokioje situacijoje savo gyvenimą padaro geresnį ir įvairesnį. Savo reguliacija antras. Yra toks posakis, nėra jausmų, nėra gyvenimo. Tame yra tiesos. Tačiau pasiduoti tik jausmams, reiškia patekti į vaikystį tokį. Kaip pas mūsų vaikai, jie nemastė, jie emocionaliai veikia, nuoširdžiai aišku veikia ir visą kitą. Emocinis intelektas padeda subalansuoti, sureguliuoti jausmus. Tai yra labai svarbu. Motyvacija. Išvystyta emocinio intelektą žmogus geriau motyvuoja save ir yra geras motivatorius kitiems. Suprantat, sveikai reaguoja į nesėkmę ir nusivylimus. Pažiūrėkit, kas darosi pasaulyje per pandemiją. Taigi yra domenų arba per kokias krizės ekonominės, kur milijardieris turėdamas 3 milijardų, 2 prarado, lyka su viena, jis jau skaita save valkatu ir uždeda rankas ant save. Nemažai savižudybių yra iš tokių dalykų. Nesugeba priimti nesėkmę. Suprantat, nusivylimus kažkokiu tam, emocinis intelektas tiesiog to išnaikina, nevilioja žmoguje. Ketvirtą momentą noriu pažymėti, yra empatija. Giliau ir tiksliau pasireiškia žmonėms su išvystytu emociniu intelektu ir sukuria pavadinimu tokį pavaldinių pasitikėjimą savo vadovui. Suprantat? Su išvystytu emociniu intelektu sukuria pavaldinių pasitikėjimą savo vadovui. Štai, ir kada vadovai samda kažkokius tai mokytojus, perka mokymus ir taip toliau apie emocionalų intelektą, tai nepasiekia to rezultatą, nes nežino iki galo, kas tai yra. Šių emocinio intelekto komponentų ugdymas gali žymiai pagerinti ne tik santykių šeimoje, bet ir jų su sveikata. Geriau nustatyti gyvenimo tikslą ir pasiekti sėkmės. Ir svarbiausia, aš teigiu, kad emocinis intelektas suteikia gyvenimui prasmę. Ir žvelgiant atgal, nesugėdysite už savo pragyventus metus. Tai yra labai svarbu. Emocinis intelektas padeda lengviau ir greičiau suprasti šiandieninį informacijos srautą, bei, kaip jau sakiau, padeda aiškiai identifikuoti savo tikslą. Tai yra labai svarbu. Emocinis intelektas sudėtis apima mūsų pradas savybės. Tai, kas dėja, nieko apie tai nėra daug viešai prieinamoje erdvėje ir net šitoje knygoje. Nei knygose, nei paskaitose, nei seminaruose
Tai yra vienas iš pagrindinių mokymų, dėl kurių mes atėjome į šią žemę. Lavinti savo savybės, savo pradą savybės, suteikti toms energijams kultivuotis viduje. Taigi, kaip ir pačioje pradžioje sakiau, nors daugelis apie emocinį intelektą jau žino, tačiau, kaip rodo praktika, mažai kas moka į panaudoti savo gyvenime, savo versle. Todėl emocinis intelektas dar nėra gerai ištirtas. Todėl, kad nėra gerai ištirtas. Aš, kaip sakiau, gyvenimas mane privertė, nes kitos išeities nebuvo, išmokyti, įsisavinti pakankamai neblogai tą emocinį intelektą. Gyvenimas arba mirtis, toks buvo klausimas, taip. Visi tie išbandymai, mes kažkada, kada nors pakalbėsim plačiau, kad jūs suvoktumėte, koks poveikis didžiulis vyksta emocinį intelektą pagalba. Tai yra po visų nesėkmių ir visą kitą atsiranda, kai paskui tai yra visi signalai, ateina visai fizinį kūną, jis susikuria tiek ligų paukščių ir paukščius tiesiog, kaip gilių paukščių, taip gilių buvo skirtingų. Ligų buvo skirtingų. Ir nežiūrint tai, kad aš turiu daug draugų akademinėje medicinai, man nesugebėjo jau padėti. Ir padagra, ir auglys, ir piktybinis, ir nervinis tikas, ir daug kitų dalykų. Galima apie tai pasakyti daug. Ir man tai padėjo būtent įsisavinus emocinį intelektą. Todėl pagrįstai galiu save laikyti vienu iš nedaugelio specialistų, praktiškai, ne teoriškai, praktiškai, ne kaip informacija, kaip žinias, praktiškai valdžiusi emocinį intelektą įrankius. Aišku, linkiu didžiu savo galvą, jau plyką prieš savo mokytojus, didžią dalimi tai pavyko jų pastangų dėka. Taip. Bijau, aš pats ko gero būčiau negalėjęs išlysti iš tos dabės. Taip pat noriu pasigirti šiek tiek, nes vis tik taip esu Europos parlamento narys ir mano rezoliucijų kiekį per šią kadenciją pateikta labai daug ir aš esu 3 metus, man atrodo, buvau iš vis pirmame dešimtukė iš visų 700 Europos parlamento narių iš 27 šalių, teikiant savo klausimus komisijai ir rezoliucijos asmeninės. Taip pat pirmą kartą Europos parlamente mano iniciatyva buvo užregistruota rezoliucija dėl emocinio intelekto tyrimo ir ūkdymo, siekiant pagerinti žmonių gyvenimą ir padidinti jų galimybės apsisaugoti nuo neigiamos įtakos ir visokiausios apkrovos ir streso. Tarp kitką galiu jums ir, kad būtų jums įdomu, jeigu būtų įdomu, ačiū lietuviškas, o originalas, tiesiog print screen'as padarytas, iš originalo rezoliucijos, čia yra, matot, numeris, mano vardu, pagal šitą numerį galima laisvai pažiūrėti, kada ir kaip pateikta šita rezoliucija. Jis buvo paskelta per plenarinį posėdį ir atiduota į komitetus ir komisijos. Tai vat lietuviškas variantas, specialiai jums išverstas. Ir paminėsiu keletą ištraukų iš šitos rezoliucijos. Nes emocinis intelektas tai ne tik duotybė yra, jį galima lavinti. Todėl jis leidžia atpažinti savo emocinį būseną, valdyti emociją, pasirūpinti savimi ir kitais,
kurti teigiamas nuostatas visuomenėje, kolektyvė šeimoje, įsivaizduojate, ką gali. Jeigu būtų žmonėje daugiau išvystytų tai emocinį intelektą, nebūtų ir karų šitų, kurie vyksta dabar. Emocinis intelektas leidžia žmogui didinti savo motivaciją ir tabulėti visą gyvenimą. Emocinis intelektas padeda žmogui neužspringti šiandieninėme informacijos raute ir greitai atskirti reikalingą, naudingą informaciją, nuo žalingas ir net žlugdančio žmogų. Apie tai aš kalbėjau būtent šitame video, kaip tie visuomenės tokie įtakojantis influenceriai, blogeriai ir visa kita, kiek jie padaro žalos su neteisinga informacija. Tai emocinis intelektas visą tą gali filtruoti. Žmogus su išvystyta tokia emocinė intelektą, man duokit šiandien 100 knygų, atidarykit bet kokioje puslapyje, aš perskaitysiu porą kokią puslapyje, pasakysiu, šitą knygą naudinga ar ne, verta jo skaityti ar ne, ar galima joje surasti naudingos žinios, ar neįžalinga. Suprantat, tai matuojama yra šiandien, laisvai, nes intelektas jau matuojama dažniau, dvasinė, užkrovimas, taip sakant, naudojama, matuojama dažnių yra prietaisai. Fizinis kūnas, fizinė kūna energija, viską yra matuojama. Eterinis kūnas, viską matuojama šiandien yra. Šiandien technika labai pažangi. Dauguma šitos technikas, tarp kitkam, yra sertifikuotas ir veikia oficialiai akademinė medicina Vokietijoje, o pas mus viską draudžiama. Suprantam? Taip kaip pas mus draudžiama ir alternatyvus vaistai Lietuvoje. Tai jūs galvojate ir ką dėl su mano vandenį buvo ir visa kita. Taigi Vokietija yra, įnaudojasi to, suprantat? Kitiems lygam, žiūrint, kas kokį programą atrado. Ir taip toliau. Vokietijai to jau yra. Bet pas mus uzurpuota rinka vaistų, nes kai kur sėdi politikai kišenėse tų uzurpuotojų, tų monopolistų. Ir viskas, ir kitiem neįmanoma prieiti kitur. Todėl pas mane taip pat buvo rezoliucija. Kitą kartą pateiksiu. Rezoliucija pateikta dėl alternatyvos medicinos, dėl alternatyvaus vaistų ir visa kita, gamybos ir jo naudojimo. Tai yra labai svarbu. Tai viską draudžiama samoningai. Samoningai. Tai per korumpuotus supratimus žmonių. Ot kur problema. Todėl, gerbimieji, ir man norėtųsi, ir daug kitų mano buvo rezoliucijų, man norėtųsi pasidalinti su jumis tai, ką aš žinau, tai, ką aš išnagrinėjau, tai, ką aš patyriau per save, per savo praktiką. Todėl tai yra didelis dalykas. Aišku, tai nėra mano žinias kažkokias. Aš savo žinias gaunu iš, sakoma, mokytojų. Mano mokytojų iš savo mokytojų. Daug perduodama tiesiog žodį iš žodžių, pokalbį mitų, ten diagnostikas mitų ir taip toliau. Viską tai yra. Bet dabar aš bandau to susisteminti. Pašiaip aš nesu mokytojas iš to vietoj, aš nesu gydytojas. Nors šitos žinias, kaip aš sakiau, aš turiu vieną milimetrį, kad tik iš viso kilometrą, bet jie daro stebuklus. Šiaip nenoriu daug kalbėti apie save, bet frazė už vieną muštą duoda 10 nemuštų, man visai tinka. Tik labai jinai švelnė, tokia švelnės formas. Mano supinis buvo rimtesnis. Ir laisvai galiu pasakyti, kad už šitą vieną muštą žmogų, kuris liko gyvas, neužkastas, nesunaikintas, nei psichuškė nepaguldytas,
Žmonėjau, galima duoti ir 100, ir 1000 nimuštų. Todėl einam kartu ir jūs sugebėsit įsisavinti tokias žinias, kuris džiugins visą likusį gyvenimą. Džiaugiuosi, kad nemažai žmonių eina kartu. Matau, kad tik išėję video žiūri, be jokios reklamos, prisitraukim, duoda komentarus, rašo man asmeniniam postą apie šitą projektą. Noriu įsitraukti, būti kartu. Tikiuosi, kad ateis vasarą galim padaryti kokį nors seminarus gamtoje arba kažkur tą gyvai, praeiti kai kurias praktikas gyvai, pajausti. Tai būtų super. Aišku, jeigu yra noras, būtinai tai sakykite. Jeigu norite, kad jums praneštų apie kiek naują informaciją, kiek naują išeinantį video, tai aš jums pasakysiu, kaip veikia algoritmas. Arba komentarus kokie parašykite, arba laiko kokie parašykite, arba galų galę paspauskite kitą skambutį, varpelį. Ir tada algoritmas, tie, kurie tai daro, praneša pirmiausiai, kad yra išėję tokia informacija šitame projekte. Jūs pirmi gausit visą laiką pačią naujausią informaciją. Todėl malonu, kad mes kartu, mes pakeleiviai, visi mes vienodim, jokių čia nėra vadovų, aš tik moderuoju šitą projektą. Renkasi neblogą komandą, administruoti šitą projektą, aš tikiuosi, kad jis mums pavyks. Iki kito susitikimo, kitos laidos, kito video. Jeigu bus norą irgi rašyti, galim padaryti tiesioginį eterį, pakalbėti. Pavyzdžiui, per Facebook'ą pas mane yra transliacijos programa, už kurią aš sumoku kas kart. Ten galima parodyti vieną ar kitą dalyką. Iki.